Kol Utenoje Čiaunsi Kolinsas vartė Gytį Radzevičių, Šenonas Skotas vartėsi pats. O Dimša gal ir nesivartė, bet irgi normaliai pavarė. Nu bet tai kaip tu tiems šiauliečiams gali neploti? Nu jūs man pasakai, nu kaip tu jiems gali neploti? Šiaip žaidimėlių netrūksta ir Kaune, ypač kai ten atvažiuoja Rytas. Volkupas žaidžia boulingą. Adomaitis ruošiasi žaisti žaidimą Gaudyk kėdę, o Šarui visą tai lik ir prie širdies. Panevėžyje irgi netrūko judesio ir Kuksikui laimės netrūko. Ir Vaido Čeponio mamytei dėmesio. Nu, čia kol pauzė, mamą noriu pasveikinti su gimtadieniu. Ir tuoj būsiu kepkot lietus ko greičiau. Pamenat, Arvydas Sabonis kažkada pasakojo apie tokią keistą sporto šaką slidinėjimo imtynės. Jam, žinai, barbėk. Tai dabar jau aišku, kaip ši sporto šaka atrodo. Dėmesio. Bet tikrai labai sunku suprasti, tai kodėl dabar čia ta Andre Williamsona tas Neptūnas atleido. Nu, žaidėjas kaip žaidėjas. Kame čia reikalas, aš vis dar nesuprantu. Vat kaip į krepšį mėtyti, tikrai žino Vaidas Čepukaitis. Nu, kaip noriu, taip ir mėtau. O ką? Karolis Guščikas, pavyzdžiui, irgi tokį solidų vieną paleido. Tu kartais iš toli mesti net ir nereikia, bet taškų vis tiek nėra. O Runkausko judesių arsenalas. Ova, ateva, aba, e, o, ateva. Naudos gal ir nėra, bet ar ne fainu. Skučio judesiukai irgi solidus. Tikras teatralas. Beje, ačiū Dievui už Žydrūną Urboną. Ten, kur nelaimė ar bėda, treneris visada šalia. Aišku, prie visų nelaimių nesuspėsi. Pavyzdžiui, čia. Arba, kai komandos draugas tave tiesiog nuskina. Nu čia tai nors imk ir pasitikrink pulsą. O vat po tokio dalyko ir spaudimą gali pasimatuoti. Nu jo. Tarp kitko, o gal žinot, ką Babrauskas gero veikia? Kažkaip tai seniai mačiau. Ieško klubo, susirašinėjo turbūt su savo... Nu bet tikrai, gal ir nelabai čia Steponui yra į ką žiūrėti. O vat Jomantas žiūrėjo. Dar ir kaip žiūrėjo.